Hello guys, on this episode my grandmother shares her secret how to catch an enormous pike. By the way, you can follow me on social media to see what we do every day, if you're into that. Labą dieną. Šiandieną gaminsime įdarytą lydeką. Iš kur tą lydeką gavai? Pagavai pati? Aišku, pati pagavau. Nuėjo į ežerą, pagavo ir atėjo. Jo, ir parnešė namo. Ką čia dien? Svogūnus kepti. Gerai, tau čia bus prižiūrėti. Na, matai kokia graži lydekaitė užkibo man. Kaip čia reikia? Ai, paliksiu tą pelietą šiai. Neis musik. But it does. Nu, va, matai, paskutinis pjūvis lydekaitei. Va. Tai kas lieka iš lydekos. Tai taip, nugi čia iki 100 mėsą, Romai, sumalsim, sudėsim visus prieskonius ir va. Ir bus lydeka, tai taip nenaudosi. Хорошо. Now it's time to get all the meat. Dabar sumalsime, mėsą permalsime 2 kartus. Our onions are done now, so we'll leave them to cool off. Dėk į balkoną, kad atšaltumo. Romai, baig. Nes daryti tų nesąmonę, kad atauštų viskas. Reikėjo pasakyti. Nu tai ir parodyt reikia. Romai. Nesikeik, nu man po to vėl išiminėjo. Romai, dieve, čia nedarysi tokių nesąmonę. The onions are cooling off here in the balcony. This is my garden. I have a lot of spices. Here we have some rosemary, basil, again rosemary, basil. What do we have here? I think parsley. And how is it? Thyme. Permalsime svogūnus per mėsmalę. Kad maži vaikai neišrinktų, suvalgytų viską, nesijaustų jiem. Add 1/2 teaspoon of black pepper, then add 1/3 teaspoon of allspice powder, Muskatas. Some fish spices. What else? Būtent druskos. Privaryt. Ne, druskos. Šaukštelis. Užtek šiek tiek drąsiai rūmti. Mano 2 šaukštus. Taip, kiaušiniai 2. Sviesto tiek čia, man atrodo, užteksėjai, kad būtų nekūda. grate 1/2 of carrot or as much or as little as you want. You are, after all, the master of your own kitchen. Tik tai pasakyk, bet nepilk. Grietinėlę. We adding parsley. Kas čia dar yra? Krapelį, petražą, krapelį. So parsley and dill. Dabar išminkysime žuvytę. Iš kur išmokai šitą receptą, mo? Iš galvos sukūriau pati. Ne, tai, na. Darydavom Romainis mes anksčiau. Būdavo taip farširuotos karpės gabaliukais irgi taip pat. Reikėdavo paruošti dar Romai didžiausius puodus, kol pridarydavom irgi.
Pats atsakingiausias momentas dabar, mo. Biškai per daug nudrožiau, nu ką padarysi, Romai. Tai papasako, ką čia reikia padaryti, mo. Tai va, įdarysim, žuvytę į odą pridėsim, mėsytę žuvytės atgal sudėsim į vidų. Be kaulės žuvis bus, mo. Tai be kaulė galėsi, nereikės rankioti tau kaulų šiandieną. Let's roll it. Va, dėsim į puodą. Šimsim karštą, patvarkysimės ją. Gerai, va. Čia tavo žuvis, mo, tu sugavai. Gerai, viskas, einam kada. Ant ko žvejoji iš tikro? Su meškerė suku. Bet ant žuvelės ar ant tų negyvų, kai būna guminukų? Nežinau aš. Nežinau, ant ko aš žvejojau ir tu čia manęs neklausinėk, va, viskas. Va, įdėsim morką. Gerai. Some bay leaves. What else? Pipirų. Kvepiančių 1, 2. Turi 5, 6 bus. Ir karčių čia. 1. Nu, čia nesvarbu. Va. Ir karčių ir kvapnių. Va. Petražolės, druskos. 1 tablespoon. I mean 1 teaspoon. Gerai, viskas. Dabar šalto vandens ir viskas. Nu, šitiek skaičiu to vandens per akis. Kiek laiko reikės virti maždaug? Nu, nuo užvirimo 35 minutės, apie 40. Paskutinės minutės žuvytėje virtėjau. Kalmaras, sakyk. Kalmaras, čia tavo bus tavo kalmaras. Nu, da. 5 minutės ir viskas bus. Nu, gerai. Nu, va, viskas išėlė runti. Ką, nešim dabar į balkoną, kad atvėstų? Į šaldiklį. Nešim. Negalima į šaldiklį, mo. Nu, kas kad iš šaldiklį, tik nedėsi. Dėsiu. Atplaukė žuvis, va. Taigi tu viską ant žemę varai. Na, tau, Romutė, va. Šaukštą želatinos užmerksime. Aplieti paskui lydekutę, kad gražesnė būtų. Paikalam 250 vandens. Ir išbrankinsim viskas. Kas dabar bus? Padėk dėlį, kad gerai įsiimtų. Žiūrėk. Va, koks vandenukas gražus, Romai, matai? Čia sriuba. Sriuba gali valgyti. Atrišim manim. Trišim, nurengsim. O, kaip gerai. Rieskis čia uodegaitė. Monstrė lydeka. Tikra monstrė va gavosi, pažiūrėk. Jo, šiaip visai neblogai tikrai išėjo. Padėsim šaltai, kada šaltų, o paskui užpilsim. Aprengsim. Iš naujo. Gražus keistis. Čia viskas bus žuvytės užpilimui, viskas, Romai. Dabar išbrankintą želatiną pašildome, kad įsileistų. Čia
Čiučiukinai tuoj čia sušiaus ir... Matai? Ištirpo. Taip, viskas. Dabar tuo pilsim dar irgi vieną kaušelį. Šitiek šito skysčio va. Sočiai čia per akis. Viskas. Nu. Reikia biškį druskos įdėti. Tai va, pradėjau stengti ir užpilsim. Ką jau čia pasakosi, va. Tai bus ledinė lydekaitė, ledais apaugus. Gaila net pjauta nemo. Taip. Geriau pasilikę būtume nevalgytum, taip pasidėtume žiūrėti. Taip. Žiūrėk, man net nesimato, kad išpjovai. Va. Taip. Na gerai, vos mastas. You must be thinking that it is bad as I'm having such a small bite, but really it isn't. It's just that I picked up the fork with my right hand and it wasn't comfortable for me, so I wanted to be done with the tasting scene as soon as possible. It's honestly good and you should try it. The best thing about it, that it doesn't have any bones. Anyway, now it's Mo's turn to try it. Nu, labai skaniai. Tikrai. Tik reikia baltos mišrainės. Tai ko nepadarytos baltos mišrainės? Padarysim, bet tą nespėtą padaryti. Ačiū, kad žiūrėjot ir viso geriausio. Bye. If you enjoyed the video, hit that like button and share it with your friends. Subscribe to our channel if you haven't already. Also, consider supporting us via the links in the description below. Until next time, goodbye. Cheers. Tai žiūrėk, man jeigu gaila pjauti, tai gal neragaujam tuomet? Tai neragaujam, laukiam, kol ateis svečiai. Ne, tai nėra, tai jokių svečių.